Olibet. Lošybos, lošimo automatai. Krepšinio laida Ginčas jūsų ekranuose. Rūtenius Pulauskas, Ervinas Kvitkauskas, Donatas Urbanas. Kalbame apie Kauno Žalgirio ir Kauno Žalgirio komandos pralaimėjimų priežastis. Ieškome kaltųjų, ieškome žaidėjų, kurie nepateisino lūkesčių ir kurie galbūt prisideda prie to, kad žalgiriečiai dabar išgyvena labai sunku ruožą. Ir Nigelas Hayesas turbūt yra vienas tų žaidėjų, iš kurio laukiame visai kitokios statistikos. 23 minutės aikštėje, bet maždaug 5,5 taško, 33% bendras pataikymo procentas, 5 naudingumo balų per rungtynes. Ir vyrai, kas blogai su šiuo žaidėju, ar jeigu Aleksą Perizą Žalgiris nukabino, ar Nigelas Hayesas yra vienas tų, kuris dabar sėdė galbūt ant karščiausios kėdės Kauno Žalgirio komandai? Aš sakyčiau, blogiausia, kas yra Nigelo Hayeso dabartinėje stadijoje, tai kad praėjo jau, na, taip sakykime, artėja tas jau viduriukas Eurolygos sezono ir kol kas jo kreivė ne tai, kad nekiltų aukštyn, bet man jinai atrodo, kad jinai po truputį netgi leidžiasi žemyn ir po labai slogių pasirodymo Eurolygoje per pastarąsias ten 6 minutės vos po daugiau nei 3 taškus ir ten pataikymas iš vis mažesnis nei 27, man atrodo, procentų, tai iš vis baisų skaičiai ir dar baisus vienas pasirodymas savaitgalį rungtynėse Lietuvos krepšinio lygoje, kur Šarūnas Jasikevičius visą laiką akcentuoja, kad jeigu tu sužaidai blogai Eurolygoje, tai štai tau yra erdvės, kur tu gali įgauti pasitikėjimo, atstatyti savo, sakykim, na, galbūt psichologiją kažkokią, tai vėl labai prastos rungtynės, 2 taškeliai tik iš nuo baudų metimo linijos pelnyti, 6 nepataikyti metimai ir, na, tiesiog katastrofiškai atrodė prieš ten Šiaulių žaidėjus, tokius kaip Akima Raita, ten gauti blokai, kur, na, tu žiūri į žaidėją, kuris turbūt net žaidžia prieš šį, kur Eurocup'e nelabai galėtų žaisti, o čia yra Eurolygos prieš šį krepšininkas ir tu nematai, kuo jisai galėtų būti pranašesnis ir man atrodo, kad, na, toks psichologiškai pasitikėjimas yra labai labai smigęs jo ir, na, žiūrint į Hayesą, matau žaidėją, kuris kartais nemeta tada, kada reikia mesti, meta tada, kada nereikia mesti, nes sugalvojau, kad gal dabar jau reikia ir toks, na, nesupranti dar to žaidėjo puolime, to, ką jisai nori padaryti ir man labai keista, jeigu žiūrint į praėjusius metus, kai jisai buvo Galatasarajui vienas iš lyderių, po beveik 16 taškų pelnydavo, tai tikrai, na, manau, kad čia labai daug yra galvoje, bet sunku suprasti, kodėl tokie kardinalų skirtumai tame žaidėjui. O aš nenorėčiau jo vertinti kaip žaidėjo, kuris galbūt nesiekė to lygio, nes prisiminęs rungtynę su Madrido Realu, ypatingai jo įspūdingą pradžią, jo tritaškius metimus, jo žaidimą net ir prie krepšio, prieš tikrai galingą komandą, pelniusi 15 tuomet taškų, prieš tą patį po to sekančias kitas rungtynės Zenitą 10 taškų, vėliau prieš Fenerbahčę, buvo reiškia atkarpėlė, kada žmogus iš tikrųjų buvo tai tada atrodė, kad dar eis aukštyn. Naudingas, reikalingas Žalgiriui, klausimas vėlgi kitas, o kokia tai asmenybė? Ir man taip atrodo, kad tai yra daugiau tokia infantiliška asmenybė, kuri vėlgi linkusi daugiau į tokius, na, kaip jo buvo polinkis mokytis lietuvių kalbą, galbūt į pozityvą tam tikrą ir trūksta tos vadinamos galbūt sportinės agresijos, kuri ateina, na, ir turėtų ateiti su kiekvienom rungtynėm konkrečioje situacijoje. Na, vėlgi prisiminus panašius žaidėjus, kurie būdavo ramus už aikštelės ribų, bet buvo pakankamai kovingi aikšteliai, tokie kaip Ramūnas Šiškauskas, Saulius Štombergas, kartais gyvenime pasitaiko, bet aš dažniausiai esu matęs, kad jeigu žmogus yra daugiau linkęs į tokius intelektinius dalykus, nelinkęs kažkur tai būti kovos lauke tarptų, kurie gali alkūnėm ir kumščiais įsiaiškinti santykius, jie paprastai ir nepasiekia to paties aukščiausio lygio. Žalgiris beje ėmė žaidėjus, kurie turėtų gerą charakterį ir būtų neblogi sportininkai. Tai su Aleksu Peresu, jeigu jį pasižiūrėjus aikštelį ir jį leidų žaisti Lietuvos krepšinio lygoj, akivaizdžiai matėsi, kad tai yra ne ta žaidėjas. Žmogus, na, pasakykim tiesiai šviesiai, na, nemokėjo žaisti taip krepšinio, kaip reikia Šarui. Šitas, man atrodo, su savo ta 3 rungtynių atkarpa parodė, kad jisai gali žaisti. Tik tai prieimas prie jo turėtų būti kitoks ir reikia pasižiūrėti, kokia apskritai komandos fizinė būklė, dėl ko yra toks kritimas. Vienam yra didesnis, kitam mažesnis. Nepamirškim, kad žmogus žaidė nemažai ir per 2 pozicijas. Gal ir kažkokia tai makalinė galvoje atsirado. Kitas dalykas, imant tik tai Eurolygą, be netaiklių metimų. Kokių dar problemų mato su Nigel Hayesu?
Gynyboje šiaip viskas su juo gerai, aš kiek ir suprantu, kiek žiūriu ir matau, kad viskas yra tikrai neblogai. Man patinka, kad jisai gali žaisti per dvi pozicijas, per trečią, ketvirtą ir to duoti pozityvo. Man atrodo, kad tiesiog yra viskas galvoje su labai labai pasirinkimais kartais, keistais. Kartais mes matome, kokius nuostabius perdavimus nuo žemės atlieka Lendeilui, atlaisvina ar ten Zekui Lydėjui ir atrodo, na, aukštas žmogus ketvirtas su tokio aikštės matymu. Viskas atrodo nuostabu, paskui praeina vienerios rungtynės ar kitos ir žaidėjas per 2 metrus atiduoda perdavimą kažkur tai užrybę ar nesupranta, kur turi atsidengti jo komandos draugas, bet, tai man tie sviravimai labai nesupranta. Aš galbūt pasakysiu taip, kaip Donatas klausė, kas gi negerai, man atrodo, kad jisai nei labai aiškus trečias, nei labai aiškus ketvirtas, kur tiesiog bando kažkurioje tai vienoje vietoje. Kaip Mindaugas Kuzminskas, ar ne? Vienoje vietoje prisišlifuoti ir atrasti save, bet lygis yra toks aukštas, kad tu iš tikrųjų neturi erdvės, kur tu gali dar save patemti ir už savo trūkumus užkaišyti. Tai pirmiausia, tai ketvirtam reikia dalį rungtynių žaisti prie baudos aikštelės. Trečiam reikia būti žmogum raketa, kuris eina iš vietos dideliu greičiu, spiriasi kaip kengūra šoka aukštai ir gali kartoti, rinkti kamolius ir blokuoti ir gintis prieš bet ką įsikeitas. Na, jam šito trūksta. Aš klausiu todėl, nes realiai be metimo aš nematau dalykų, kuris kažką darytų blogai. Ir kai mes kalbame apie nepataikotus metimus, kai mes kalbame apie pasitikėjimo trūkumus, man tai yra tik tais laiko klausimas, kada šitas žaidėjas pralauš. Aš net nebejoju, kad kai Žalgiris daro visus video analizės, rodo savo žaidėjams, kas buvo blogai, kas buvo gerai, tai manau, kad Nigelas Hayesas turėtų būti tikrai tas vienas mažiausiai pastabų sulaukiančių žaidėjų, atkreipti iki jo žaidimo laiką ketvirtas pagal minutes Kauno Žalgirio komandą. Aš galvoju, jeigu jis taip neliptų prie bendro paveikslo, jeigu jis būtų toks prastas, jis negautų tiek daug žaidimo laiko, kas jo stiprybės yra būtent žaidimo skaitimas ir jeigu tik ateina tas pasitikėjimo momentas, kaip Ervinas sakė, jis gali numesti ir puikius perdavimus. Kai tik supras, kokie yra jo metimai, ką galima mesti Šaro sistemai, kaip žaisti agresyviau, manau, kad jis galėtų agresyviau priimti kai kurias situacijas, kai jis gali veržtis, nes kartais jis nesupranta, ar čia veržtis, ar čia reikia mesti į krepšį, tai manau, kad kai tik išsiaiškins tuos dalykus, o šitas bičas yra labai protingas, jeigu jis pramoksta, išmoksta lietuvių kalbą, tai manau, labai daug ką pasako apie jo intelektinės savybės, nebijojo, kad taip pat gerai jis gali, turi gebėjimą ir skaityti žaidimą, tai manau, kad tik laiko klausimas, kada tie metimai sukris. Vienintelė abejonė tai yra tai, kad Nigelas Hayesas niekada nebuvo toks, na, stabilus snaiperis. Viskonsinės pirmais metais net nemetė tolimų metimų, vėliau tai pataikydavo, tai nepataikydavo ir pernai čia užmėtas tam buvo Galatas Rajų ir aš tik bijau, kad tai nebūtų tas vienas atsitiktinis sezonas, kuris labai vidutinių gebėjimų metiką padarė elitiniu snaiperiu, nes jo procentas viršijo 40%. Bet metimų nebuvo didelis kiekis, reikia irgi pažiūrėti pernai, kas irgi gali sąlygoti, kad jeigu būtų daugiau tų metimų, klausimas, kaip tas procentas būtų, ar jisai būtų likęs ten pat, ar būtų kritęs žemyn, tai man irgi yra tokia baimė. Šiaip aš pasakysiu atvirai prieš sezoną, man kai išgirdau, kad Hayesas atvažiuoja į Žalgirį, labai džiaugiausi, nes man tikrai patiko jo žaidimas, kiek teko matyti Galatasarajų ir taip toliau, ir tikrai kiek teko vėliau dar pasigilinti, tai tikrai supratau, kad tai yra labai įdomus žaidėjas, kuris Žalgirio sistemai gali duoti labai labai daug ir man patiko tas trečio numerio, kad jisai gali būti, tarkim, Žalgiris tada iš karto gali žaisti su trim labai aukštais, tokius gali labai įvairius penketus turėti ir aš maniau, kad tikrai tai bus labai geras pirkinys ir dar kol kas irgi manau, kad potencialą jisai turi, bet dabar man jau kyla klaustukų, ar tai gali būti tiesiog topinis ten Eurocupo krepšininkas už 100-200 tūkstančių eurų, ar tai jau tikrai yra Eurolygos krepšininkas. Kita vertus, koks yra ketvirtos pozicijos žaidėjo vaidmuo Kauno Žalgirį? Tas pas Aronas Vaitas, kas jis? Ar jis yra topinis žaidėjas, ar jis gali žaisti Milane? Mes matom, kad jis ten dar nepritampa. Atėjo į Žalgirį iš Eurocupo. Kokioje dar Eurolygos rimtesnėje komandoje jis galėtų užimti kažkokį svarbesnį vaidmenį? Tas pats Brokas Motinas. Aš manau, kad Nigelui Hayesui kažkokių įspūdingų reikalavimų ir nereikia kelti. Jeigu jis tik pagerins savo pataikymo procentą, net nebijoju, kad jo rezultatyvumas šoks nuo 5 iki 9, 10 taškų ir manau, iš skaičių prasmės to pilnai užteks iš jo žaidėjo. Bet reikia pagerinti. Faktas. Tai yra, manau, tik vienintelė problema, ar tai yra tik laiko klausimas. Bet čia vienintelė, bet pati svarbiausia, Donatai, nes jeigu nepataikai į krepšį, tai... Didžiausia problema yra ta, kad prieš šito jo blogo žaidimo fono tiesiog
kiti žaidėjai irgi yra tame blogame žaidimo fone. Jeigu tik būtų komandos draugai geri, ateitų pergalės, mes žymiai kantriau žiūrėtume. Galbūt čia reikia dar mąstyti, kad Nigelui reikia, kad jam sukurtų metimus. Jisai nėra tas žaidėjas, kuris, kaip ir sako Rutenis, jis nėra tas toks tipinis trečias numeris, kuris pats paimtų kamuolį ir verštusi. Jam reikia galbūt daugiau iš komandinių veiksmų susikurti savo patogius metimus. Tai vat čia galbūt vėl į žaidėjo problema atsiveria tą eilinę Žalgirio, kad kai kurie žaidėjai negali susispindėti dėl to. Žalgirio paieškos laukas žaidėjų yra Europos taurė arba FIBA čempionų lyga, negi. FIBA čempionų lyga. Prancūzija, Vokietija ten. Ir dabar žaidžia, mes turim gerą palyginimą, Vilniaus Rytas tame turnyre. Na, pasižiūrėkite, kiek ten tų žaidėjų yra, kurie ir pelno taškus, kiek galėtų taip teoriškai tikti Žalgiriui. Tai jeigu Nigelas Hayesas ten rinko taškus ir metė mažai, tai čia poreikis būti tuo vadinamu stretch four, kuris išplečia polimą, jeigu tu nori žaisti dar su papildomu centru, jis pataikymas yra privalomas. Būtų. Ir be jokio abejojimo, tai turi būti ginklas, nuo kurio neatsitraukia, kuris visada žiūrėtų į krepšį, na ir kol kas pas šito nėra, o kad pagerintų, tai labai geras tavo buvo palyginimas su Aaronu Vaitu, tai kaip kildavo iš tikrųjų iš vietos Vaitas, koks jisai buvo galingas, kokia sprogimo buvo banga iš jo, sakykim, kojų ir kiek jisai galėdavo šiaip naudingo darbo pakartoti kamuoliu, jisai susikurdavo savo minutes ne vien tik tai per metimus, bet per kitą naudingą darbą. Šiaip aš džiaugiuosi, kad jisai yra na, toks geras komandinis žaidėjas, matosi, kad rūbinėje viskas su juo yra labai tvarkoje, tą yra akcentavę ir Žalgirio senbuviai ir tas yra viskas tvarkoje, bet na, vėl grįžtų prie tos tokios nuvalkėtos galbūt frazės, bet na, geras žmogus nėra profesija ir jeigu tu aikštelėje neduosi to, ką turi duoti, tai kažkada ir tie tavo juokeliai rūbinėje, tos lietuvių kalbos mokymais irgi visiems pradės nusibosti, nes visi matys tik tai, kad tu duodi aikštelį, o jeigu tu aikštelį neduosi bent jau vidutiniškai, kiek iš tavęs yra tikimasi, o žaisi žemiau savo galimybių gerokai, ką per pastarąsias turbūt keletą netgi rungtynių demonstruoja šis krepšininkas, tai manau, kad na, ta visa empatija, kaip sakė Rutenis, gali irgi dingti greitai. Blogiausia, kad Žalgirį niekas nepataiko. Realiai šitą komandą turėjo būti ta, kuri turėjo daugiau pataikyti. Būtent. Nes dažniau, bet man atrodo, Nigelas Hayesas yra tas labai geras pavyzdys, kad Žalgiris turėjo būti kaip Nigelas Hayesas, tai yra pataikintis iš toli, praplečiantis aikštę. Deja... Suprantantis sistemą, viskas tvarkoja, ar ne, gerai besiginantis, besistengiantis, fainas rūbinėje ir dar pataikantis. Tai viskas yra, bet nėra pataikymo. Ir Žalgiris įsivėlė tokią kompleksinę problemą. Psichologinio pasitikėjimo nėra, nėra pergalių, pergalių nėra, nėra pasitenkinimo, fiziškai tu turi vargti, prarandi žaidėjus, dingsta tavo iš tikrųjų galingumas ir greitis, na ir toks gaunasi užburtas ratas, kur vėlgi žmogus, kuris galėtų ištraukti, deja nėra Nigelas Hayesas. Palinkėsim ir Hayesui ir žalgiriečiams pagaliau pataikyti į skylę. Rutenis Pulauskas, Ervinas Kvitkauskas, Donatas Urbonas. Tokia buvo laida Ginčas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15min.lt ir YouTube kanale Odangos Sportas.